Visai šalia senosios Lietuvos sostinės Kernavės ošia šimtametė giria Dūkštų ąžuolynas. Nesibaiminkite, niekas jums nesiūlo brautis per tankius brūzgynus. Ąžuolyne įrengtas pažintinis takas. Ąžuolynas yra pats didžiausias Lietuvoje, natūralus, nesodintas, išlikęs toks kaip tam tikras sengirės likutis, kur tiesiog žmonės gali dalyje, va, tiesiog labai gražiai pasivaikščio. Ir iš tiesų tai yra, iš mūsų pažintinių maršrutų, tai yra toks vienas lengvesnių. Galima atvažiuoti ir pagyvenusiems žmonėms, su vaikais, su vežimėliais. Ir aišku, labai didžiuojamės tuo, kad šis pažintinis takas yra visas maršrutas, 1,5 kilometro, yra pritaikytas neįgaliesi. Ąžuolynui per 200 metų. Tai ne šiaip miškas, o sengirė. Neries regioninio parko darbuotojai turi šių vietų žemėlapį braižytą prieš 239 metus, kuriame kartu su Dūkštų dvaru ir bažnyčia pažymėta ir ši giria. Palei pažintinį taką, jį įrengiant 2003 metais, buvo pastatyta per 30 įvairių ąžuolinių senovės baltų mitologijos personažų ir legendų skulptūrų. Ir jos tiesiog 1,5 kilometro šitą maršrutę, kas keli šimtus metrų galima tiesiog vaikščioti ir pamatyti, žodžiu, kiek mes įdomių dalykų esam turėję anksčiau. Tačiau labiausiai žolyną stebina ne žmogaus rankų kūriniais, gamta. Štai kas traukia atvykti ir pasivaikščioti po sengirę. Žolynę galime rasti pačių netikėčiausių augalų, sako parko darbuotojas Saulius. Įrodo mums mažyčiai žiedais aplipusią gėlę. Ja, tai iš tiesų noriu jums parodyti lietuviškas natūraliai gamtoje augančias lietuviškas orchidėjas. Orchidėjas. Moksliškai vadinasi, augalas vadinasi aukštoji gegūnė. Bet jinai yra iš orchidinių šeimos. Ir labai dažnai mes orchidėjas matom prekybos centruose, jas perkam, namuose žydi. Ir mažai kas žino, kad iš tiesų tų natūralių orchidėjų Lietuvoje yra nemažai. Dažniausiai jas auga pelkėse, aukštoji gegūnė yra viena vienintelė, kuri auga ne pelkėse, bet drėgnuose miškuose, o tokiuose, kaip mes turim Dūkštų ąžuolyną. Dūkštų ąžuolyne prieglobstį randa ir nykstančios paukščių bei žinduolių rūšys. Čia ypač daug šikšnosparnių. Jiems ąžuolyne iškelta kelios dešimtys inkilų. Tad jei tikite šiurpiomis istorijomis apie šikšnosparnius vampyrus, į girią geriau neikite. Jokaujame, žinoma. Tai yra tam tikras būdas pažinti šikšnosparnius iš arčiau, kadangi tai yra pakankamai nauja. Ne nauja, bet pakankamai paslaptinga grupė žinduolių ir duomenų apie jos turi mažai. Tai inkilų iškėlimas yra vienas iš būdų nustatyti, kokios rūšys gyvena, ar jų daugėja ar mažėja, kadangi iš 14 rūšių praktiškai visos yra šikšnosparnių rūšys raudonojoje knygoje ir jam galim šiek tiek padėti pagelbėti. Šikšnosparnių ąžuolyne labai daug. Tiesa, kraujo, kaip tikina parko darbuotojai, jie tikrai negeria. Kadangi čia yra senas miškas, jie turi daug drevių, įvairių plyšių senuose medžiuose, kur gali gyventi. Naktis skraido daug vabzdžių, kuriais jie maitinasi. Lietuvoje gyvenantys šikšnosparniai kraujo negeria. Tai va, tai vienas iš tokių pažinimo būdas ir šiek tiek galimybė jiem padėti yra inkilų iškelimas. Dažnai mes keliam inkilus pavasarį paukščiam, bet yra galimybė iškelti specialios konstrukcijos inkilus šikšnosparniai.